Keitimas ir po sezono pertraukos į Žalgirį sugrįžęs prancūzas Leo Westermanas debiutuoja. Šio sezono Žalgirio sudėtyje prancūzas turėjo labai... Vadinamas judesys buvo ir labai nedaug truko iki tikslaus metimo. Leo Westermanas, perdimas Edgarui Ulanovui, šis iš toli ir toliau sezono pradžioje tiesiog fantastiškai iš toli. Lokupas, Jankūnas, Leo Westermanas ryštasi metimo iš toli ir pataiko prancūzas po sezono pertraukos į komandą. Perskaityti iš lūpų, tačiau negalime garsiai sakyti į eterį. Artūras Milaknis metimas iš toli, 51-37. Šeškų žemė priekaištui Ariensui. Dabar kalbėjau su Prienų komandos treneriais, dar reikia atsikratyti, na, bent kelių kilogramų šiam amerikiečiui. Westermanas. Taip, pražanga įvaizdi. Vaizdas iš vidutinio nuotolio, bet metė tikrai labai retai. Westermanas renka ketvirtą įtą. Du rezultatyvus perdavimai yra antras geriausias pasirodymas Žalgirio komandoje. Gera Žalgirio gynyba, tačiau prastas puolimas. Tokios yra dvi pusės. Westermanas iš toli, septintasis taškas. Aštuntasis taškas. Westermanas pajuto, jo gali pataikyti ir jau antrą. Ariensas. Čia slystelė. Kiek per stiprus Leo Westermano perdavimas, jau kuris nepritarė bolų brolių žaidimui Prienų ekipoje. Taip, ir Marius Rukausas netrukus prisijungs prie Utenos ekipos, nes tikrai, na, trumpokas, kol kas atrodo Juventus klubo atsarginių žaidėjų. Westermanas antroje mačo pusėje.